vakar visai pamiršau išsivirti kolduniukus. Šiandien jie kažkokie su pomidoriuku, mėsytė, neaišku. 205 gramų. Buvo baidarės dugnetai, šaltus ištraukiu iš dalies. Bandom. Blemba. Jau norėjau pilt koldūnus, pasibaigė dujos. Tai va, šiandien yra lygiai mėnesis, kaip keliau, šiandien Liepos 23. Ir man to buteliuko, šito bambalio, čia yra 450 ml. Jo, atrodo tiek. Tai man mėnesį užteko maždaug, nu, tiek, kažkas tai tokio. Aš jį pasiėmiau tokį pabaigą, galvoju, čia va, užteks savaitį dar kažkiek ir po to išmesiu. Tai visą mėnesį man tiek užteko. Tai šitą turbūt kaposiu 2 mėnesius. Jis visiškai naujas, pilnas. Nu va, kolduniukai baigti, jaučiu reikia jungti ugnį ir bus gerai. Ragausim vietinius. Kolduniukai? Jo, verdosi koldūnus. O ko ne gyvenimas? Nusipirkau vakar. Neblogai. Kažkoks kitoks maistas, pirmą kartą kelionį. Dabar mano kasdienė rutina. Kadangi aš, atsiminat, kai buvau pas Juozą, gavau papildų, tai visus ir geriu. Kiekvieną rytą išgeriu po 3 BCA ir tada po 1 šitų. Tai čia Optimal Vitamin B kompleksas, tada Omega 3 vieną tabletę vitaminas K2, net neįsivaizduoju, kas čia vadinasi, bet po 1. Ir dar Olive Leaf Extract. Kažkoks vegetarian. Žodžiu, dar ir šitą vieną. Ir tada vakare po maisto irgi šitų po 1 visų ir 3 BCA. Tai manau vis tiek gerai organizmui, nes krūvį kiekvieną dieną. Tai toks atsistatymas vitaminų dozė. Irgi gerai. Čia gal reikėtų ir biški mažiau, ne po 2 tabletės per dieną, po 1, bet noriu, tiesą sakant, greičiau suvartot, labai viskas nepatogu. Tai dabar čia yra po 100 tablečių, tai 2 į dieną, tai mėnesiukui. Po mėnesio laiko nebeliks šitų tablečių, liks tik tais, kažkai liks BCA ir Omega 3. Na, BCA turbūt man čia dabar aktualiausias atsistatymui. Tai va, ryte ir vakare po 3 iššaunu. Gerai. Aišku, man tos tikrai neprideda greičių irkluojant, bet manau prideda ant raumenų atsistatymo, kad nesijauti kažkoks sulaužytas ryte atsikėlęs ir panašiai. Nu va, žodžiu, vėl įplaukiu ampedicitą, vėl išplaukiau ir vėl įplauksim į srovę. Na, šiaip nemažai žvejų, tokie 3 kateriukai susijungę buvo, pažiūrėjo visi mane, hi, hello, taip klausė, to the Black Sea, yep, sako, good journey. Jo, jau kaip pamatau, kad čia apsimaturavęs, tai jau žmonės nujaučia, kad juoda jūra. Ai, taipogi dėl interneto pavyko šiandien susitvarkyti. Žodžiu, su manis kontaktavo viena lietuvė, Aušra, jinai gyvena Linze. Tai aš jau jį praplaukiau. Sakau, čia yra kokia vietinė Austrijos kortelė, sako jo. Tai tokia kortelė hot. Ir man nupirko, padavė už 2 eurus. Aš pasiėmiau planą už 17 eurų ir dabar 17 eurų turėsiu 26 ar 27 gigabaitus. Tai čia man turėtų kaip ir visai Austrijai užtekti. Plius sakinai veikia šiaip viso Europai, tai gali būti man tokia kaip pakaitinė mano free kortelį. Nes free kortelė visą laiką automatiškai prasitęs. O šitą reikia pačiam nusipirkti papildomai, išsipirkti. Bet irgi papildymas, ne abonentas, tai žiauriai gerai. Tai iš dalies man jinai sutaupė kokį 100 eurų. Nes sakykime, jeigu aš taip čia Austrijoje apie 10 dienų po 2,5 gigo, nu tai gaunasi į dieną 2 gigai, 10 dienų, nu tai va 20-25 gigabaitai. 25 gigabaitai kart 5 eurai, 125 eurai. Tai nemaži pinigai, o dabar 17 euriukų, va, aš turiu gerą paketą. Pabandžiau, jau blogai kėliau, gerai veikia, viskas normaliai. Jau vėl nebaisu draugams skambinti, susiskambinti, kartais susiskambinu. Tai jo, va, žiūrėjau, pagelbėjau Aušrą. Super. Šiandien mėnesis laiko, kad keliauju, reikės susivesti kažkokią statistiką. 700 turbūt šiandien aš nepasieksiu. Ir 600 kilų per mėnesį su tiek bagažo vienam, tai visai geri skaičiai, su tiek užtvankų. Nu, palauktų šiandien biškį. Žodžiu, tu žmogų gali išvaryti iš McDonald'o, bet McDonald'o iš žmogaus niekaip. Žodžiu, užsuksim truputį pasimti maistelio, užkasim. Nu va, 4 cheeseburgeriai ir didelis bulvyčių. Man kaip tik. O baidarė tenais bus. O to plauksim jaučiu kažkur už to tilto. Nu štai, pristatymas tiesiai į baidarę McDonald'o. Plaukiam. gyvenk išvenk. Aišku, čia nėra geriau nei konservai, bet skanu. Žodžiu, galėčiau būti McDonald's deliveris vandenyje. Boltas, baidarė boltas. Saulė beveik nusileido. Reik nesnausti. Gyvenk išvenk. Spraito nepirkau, nes turiu pats. Žodžiu, full komplekt. Už jūs, bičiuliai. Nusinčiau draugeliui fotkę su maku. Taip. Rašo water drive-in ar šliauzė McDrive. Šliauzė McDrive. Pristatymas tik vandenyje. Po 9:15 ir aš jau susiruošęs. Žodžiu, prisiparkavimo vieta baidarė tikrai ne pati patogiausia. Čia per akmenis pusiau kažkokį homemade lieptą. Tai prikabinau prie ženklelio baidarę, nes va šitie garlaiviukai. Čia baržos, iš dalies jie ir stumė tą visą baržą. Čia kažkaip apsikeitimas įvyko, na žodžiu. Tai va jie sukelia, kai jie plaukia vieni, tai jie sukelia nemažas bangas. Kai plaukia su baržu, tai jau greitis mažesnis, tai jau bangos mažesnis. Jo, ir šiandien užbaigtas pirmasis mėnesis. Juhu! Fainai, geras oras. Tai mano sąskaitoje dabar yra 690 km. Jo, iki 700 truputį trūko, 10 kg. Nu, galėjau varyti, žinoma, bet jau būčiau visiškai tamsai pasistatęs palapinę. Ai, tiek to, nesmė. Tai dabar va, iki vidurnakčio dar išlauksiu ir po to po vidurnakčio susižiūrėsiu visų vardus, kurie dar nuo Regensburgo, nuo Juozo namų iki pat dabar, kurie dar prisidėjo. Tai viską susiskaičiuosiu, panašiai. Tai rytoj jau duosiu jums ataskaitą. Ir rytoj ryte tikrai ne ant šito kranto rašysiu vardus ant baidarės, nes čia labai komplikuota. Manau, plaukdamas surasiu kokį pietų tašką ir dar jūsų vardai pasipildys ant baidarės. Tai jo, mėnesis praėjo. Kokios išvados? Išvados, manau, sunkiausia kelionės dalis praeita. Vokietijos pradžia sunkiausia, žinoma, be abejo, čia nenuginčiama. Dabar liko dar apie, jeigu taip labai tiksliai, tai turbūt liko tik 10 užtvankų, 10 šliuzų. Visie kaip ir jau pritaikyti infrastruktūrai baidarėm, tai kaip ir viskas ok. Upė turi savo tiekmę, ypač po užtvankų pasijaučia tas rovė, artėjant link užtvankos vėl dingsta. Kai praplauksiu Austriją, jau turėtų ilgą labai etapą nebūti užtvankų, tai klausimas, kaip bus su srovė, ar bus normali, ar bus vis tiek tokia šiaip sau. Sunku vertinti, bet manau, eigoje aš taip ir tikėjausi. Aš tokio ir tikėjausi to pirmo mėnesio, kad pradžia bus sunki, po to po truputį. Ir turint omeny, kad aš turėjau, kiek aš turėjau, 5 laisvadienius, jei neklystu. Man atrodo, 5. Nu, kažkas tokio. Ir per mėnesį laiko nurkluoti 6,90 su tą, ką patyriau, tai yra visai geri skaičiai. Šis mėnesis rugpjūtis bus, manau, sėkmingesnis kilometražo atžvilgiu. Ir tada per šį mėnesį turbūt pavyks Austrija, Slovakija, Vengrija. manau, realu įveikti šitą šalis. O paskui prasidės jau egzotika. Serbai, kroatai, kaip tenkas, kaip korona. Tai daug nežinomųjų, bet kažkaip viskas optimistiškai. Tai lėkiu ilsėtis, ačiū, kad esate, ačiū, kad prenumeruojate, ačiū, kad žiūrite. Aš jau mėnesį su jumis daily, o jeigu tiksliau, jau beveik 14 mėnesių daily eina pas mane vlogai. Rugpjūčio 1 bus 14 mėnesių. Tai jo, internetas viskas ok. Turiu dabar gigų. Viskas optimistiškai, pozityviai. Iki, bičiuliai.